Na viskas, aš per rampą stovi. Juos atvažiavau aš šiandien rytą pusę 8. Su lengvai atvedė, kur čia įsikrauti. Sako, prie tos rampos pristumk. Ir viskas, ir lauk. Iškiaus, va. Čia autostrada. Čia va upė. Jūra įtek ten. Tai keista, kad sniegs ein va, iš kažkur tai upėj. Tai sprantu, iš kur? Iš kalnų gal? Sniego lūtė, bet iš kur čia galėjai atsirasti, aš nesprantu. Keista. Gal nesniegs tenai kas nors kita, bet tai man yra, kas sniegs. Daugiai nieks negali būti. Balti gabalai. Įdomi. Kruizinė laiva nebėra, nes iki buvo. Laukiam, kol iškraus. Gražiai dieną. Viskas tušės, įsikrovęs. Parašiau žinutę dispečeriui. Kad įsikrovęs, tai dabar lauksiu, nežinau, kad toliau duos. Tik važiuot laukant. Reikėjo teisės atiduoti, kad išduotų vizit ar pas. Tokį va temporį pas paduot. Juos tai važiuoti, bet palieki teisės vienu žodžiu. Dabar išvažiuojant turi atiduoti. Konteinerių primėtyta. Čia nelabai yra kur stovėti, tik tai išvažiavus, tai va. Iškart išvažiavau iš uosto, čia gyvenamas gatvės tokias. Išsišakojimai visokiai autostradą nuvažiuoti, čia galvojau čia kažkur atsistoti, bet nelabai čia yra vietos. Tai važiuoju atgal iki to trukstopą, kur mėgojau. Čia netoli jisai yra. Kaip tik kavos nusipirksiu. Gal kažkokius pusryčius, tada kažkas. Matysit, kaip St. John's biškį atrodo, miesto pakraštys. Nuvažiavę 100 metrų, pasukti dešinėm. Kur man čia dabar važiuoti? Pasukti dešinėm, tada pasukite kairien. Nelabai įsivaizduoju. Man atrodo, tik nebūsiu pražiapsojus aš įvažiavimą savo. Templytą. Suksim čia į dešinę jaučiu. Pasukite kairien. Pražiūrėjau, nuvažiavimą į autostradą. Kur dabar varyti, net nežinau. Pabandysim čia išsukti. Bet normaliai būtų. O taip galiu ir užstrigti kartais. Čia man dabar dar pasisekė. Gatvės ganėtinai normalės. Dar policija. Gal nesustabdys mane, sakys, kur čia važinėjai. Čia blemba ta salelė taip irgi nelabai gerai atrodo. Tikiuos apsižergsiu, pravažiuosiu kaip nors. Frederiktoną. Aš turėjau va čia va sukti dešinę. Pražiapsuoju savo nusukimą.
parodysiu, kaip supresuotas mašinas veš šrotą. Va taip va. Kaip toj priekabai. Supresuotas ir tokį tinklą va susuktas. Kad kokias šiukšlės, nu ten ar dalis kokias va, palaidas, kad ne neiškristų. Va visokie va posūkiai va kiša. Po presu suspaudė, suspaudė į pervež. Kino čia numeris? Net nežinau. Mainz liktai, amerikietiškas. Čia liktai Chevrolet buvo. Net nepažinsi, kas čia per mašinas. Mano priekabykė. Gavau pakrovimą, važiuosiu į Lalumko. Į San Liusį, Kvebekę, toli važiuoti, tuščiam. Apie 700 kilų. Važiuojam krautis į Lalumko, į San Liusę. Kažkur tai 6 valandas važiuoti man čia. Tiksliau ne krautis važiuojam tik priekabą susigeisti. Ta tuščia numėsiu, pasimsiu pilną krautą jau. Ir važiuosiu namo į Monrealį. Tik klausiams, ar aš pagal laiką spėsiu, pagal vairavimą laiko. Nes iki Lalumko dabar važiuoju 6 valandas. Ir iš Lalumko iki Monrealį, kiek ten gali būti? Kažkas irgi, nu kažkas 6-7 irgi iki namų. Aš visą galiu aš vairuoti 13 valandų. Tai arba tik spėjau, arba truputį trūks laiką. Pasižiūrėsiu, kaip bus. Gal kažką sugalvosiu. Tai va, žiūrėsim. Dar tai nesunkus, nieko sunkaus. Mes priekavą ir pasiimt kitą, viskas. Gerai, kad šiandien atvažiavau tą, vakar vakare atvažiavau tą St. John'są, nestojau ten kur nors. Frederiktone. Tai šiandien būčiau tikrai be šansų į namus nespės. O dabar gal spėsiu. Žiūrėsiu. Na, o prasidėjo kelio darbai. Turi laukti, kol praleis. Ten o žmogeliuks tavo priekį su bombonkėta. Turi laukti, kad jisai leis eismai važiuoti, nes vien bus jis eismas ten toliau. Naktį tai to nebuvo viso. Darbininkų nieko čia nebuvo, tai pralektoras galiai. Irgi sals pliusas naktį važiuo. Tingis važiuoti kažkaip tai. Na, turim važiuoti paskui garbės palydą. Slow. Čia tas eskorts dėl to yra, kad per greitai nevažiuotų lengvasis. Nu, aplauj, ne tik lengvasis. Kad neįsibėgėtum per kelią darbus, laikytum jis greičią. Tai jisai va vėl važiuoja ant kokį 20 km per valandą viskas. Dėl saugumą, for safety reasons. Čia ta tie kelią darbai truks kokį jaučiu, porą kilometrų. Jeigu ne daugiau. Nesu čia sustojęs, bet labai valgyti noriu, tai čia matau, kad visokių yra restoranų pilna. Laikykite dešinės, išsišakų.
Stosiu čia pavalgyt. Tik nelabai suprantu, traks. Traks tiesiai. Čia išbandysim, kažkoks tai seafood restoranas yra. Čia hotdog aš nepirksiu, pažiūrėsiu, gal jų krabų pasimsim. Ne kiekvienas iki toks topas abun. Jūros gerybė restoranas, tai išbandyti reikia. Nu va, išpakuojam savo maistą. Šiandieniniai mano pietus. Tai pasiėmiau iš to jūros gerybė restoraną. Fish and chips pasiėmiau. Nes labai senai nebuvau įvalgęs, man atrodo, nuo Anglijos laikų. Nes kažkaip tai čia Kanadai, Quebec ypač, tai nėra tų fish and chips. Ten yra kažkur Montrealiui, vienu žodžiu, ten centre tik tai. Bet tai nėra taip kaip Anglijai. Tai va, free pieces, fish and chips. O kur chipsai? A, jinai padarė kombo man su tuo, su... O čia pasiėmiau putinę. Tai putinė yra... tradicinis Quebeco nacionalinis patiekalas. Tai va, parodysiu, kaip atrodo putinė. O taip va. Čia vienu žodžiu yra čipsai, tie fried fries, su sūriu ir su tokiu greivi, su padažu. Tai va, tai čia yra Quebeco nacionalinis patiekalas. Putinė vadinas toks. Lietuviškai biškiai juokingai skambantis žodis. Tai va, tas ir tas, ir fish and chips. Ir už viską sumokėjau 18,66. Fish and chip 10, putinė 4,25. Šiaip atskirai, jeigu perki brangiau yra, bet čia padarė kaip kombo. Nes putinė užskaitė kaip čipsus, nes va, čipsų atskirai nėra. Fountain drink, tai šiaip apie psikolos. Ir viskas yra. 16,23 plus taksai, 18,76. Tai va, mano pietus Aida salotų davė, ir čia kažkoks tai padažas, nežinau, kaip čia. Tai va. Bon appétit. Na va, viskas susidėjau į lėkštę, tai bus patogiau valgyti. Čia tas tokį žalią padažą davė prie žuvies, tai nežinau, kaip jis vadinas, bet jis nerealiai skanus yra su žuvim. Toks kažkoks tai kaip krapų, krapų yra tikrai dieta ir toks kaip krapų skonė, bet dar kažkas tai yra. Tai labai skanus, reikės pasidomės, kaip jis vadinasi. Nes tokio padažą ragavęs aš. Žiūrėjai skanu. Pasidažai va. Pirmin. Nerealiai žuvis skanės su to padažu. Putinė tai šiaip savo tokia. Aš esu valgęs pirmai, bet kai alkansiesi, tai gerai, bet taip tai man jinai reboka biški. Tas pašas toksai irgi ne... nežinau. Ok, alkanam tai gerai. Šiaip ir labai daug kalorijų turi. Jau kas kūdinatės ar ką, jau tokio geriau nevalgyt maistą yra. Bet man, kai dabar visą dieną nieko nevalgysim, tai viskas vais. Į tos salotas šiokos laukas čia. Tai va, valgom toliau.
Papietavom, galim kipti darbus toliau. Tiksliau važiuoti. Tokie ir darbai mūsų šiandien. Važiavim. Tik dar liko 204 km. Bet aš jaučiu kirsiu kompą ten per kalnus. Tiksliai nežinau dar. Pasižiūrėsiu privažiavęs jau prie nuvažiavimo. Ar ten, jeigu nebus parašyta, kad tipo kamionus interdi, tipo negalima kamionus, tai turbūt kirsiu, nes 50 km arčiau yra nesinelkį pavažiuoti. Nes navigacija dabar mane ved per aplinkui. Tai va. Pavalgiau. Žuvis tai labai skani. Žiauriai skani žuvis. Putinės ostai net nesvalgiau visos, man nelabai kažkokia. Aš pažiūrėjau nieko, bet paskui biškai daugiau pavalgius tik. Galėjau aš jos nepirkti, galėjau kažką kitą nusipirkti. Bet šiaip tai ten geras restoranas. Galima visko ten ir krabų ten, tų ir krevečių. Viską yra. Kitas iki kažką kitą pabandysiu. Bet va, tikrai geras truck stops, nes nebuvau čia sustojęs niekada. Bet rekomenduoju. 19 nuvažiavimas nuo tos rados. New Brunswick. Edmonton vadinasi. Čia netoli Kvebeką, prie pat sėdus. Kas čia Peterbilt suvaro, tiesiams šaldytaus. Krauts matos, ganėtinai nelengvai. Irgi jis pavalgyti. Na, kam jūros gerybės nepatinka, tai ten va tiesiai Burger Kings yra. Čia tam pačiam vidu yra dar vienas restoranas. Ai, Tim Hortons yra. Tai čia visko yra, ko tik tai širdis geidžia. Kitas iki nuėsiu, ten sakiau, yra žvejybos pratuvė dar. Ten va gale. Anoj pusė va ten. Tai reiks pasižiūrėti. Na, dabar tai neįsiu šiandien. Taip jau čia stovėjau nemažai, tai nenoriu visai namus grįžti naktį. New Brunswick'e, Edmonstone'e tam va čia va yra slidinėjimo trasas. Žemą paslidinėti galima. Graži gamta. Gražu. Pirma, aš neikėjau ant to New Brunswick'o, kad tipo vien miškai, vien kaimai, niekas čia nėra per daug. O šiaip va, kuo ilgiau pabuvęs, tai man vis labiau patinktas New Brunswick'as. Tik va šiausiai reikia žinot, kur nuvažiuoti, kur sustoti. Tai nieko. Ir tas St. John's man patiko, kaip miestuks to jūry ir šiaip čia va yra visokių va neblogų viečikių. Ne, aišku, kaip ilgiau pagyvenus, aišku, gal kitai pradės atrodytis, bet šiaip kol kas man pradėjo visai patiktas New Brunswick, sakau. Atsiemu savo žodžius, kur pirmai sakiau, kad čia tipo aulus yra. Čia normaliai, man atrodo. Kam ta graži, ko norėt. Ko norėt. Na, žiūrėks gražiai atrodo. 4 diena. Tėmiai suvaro. Buvo filmavęs aš jį. Pasimuosim dasi, jeigu visos nesiteks. Kasdien tokius gražius vaizdus galima pamatyti. Nors aš tiesą sakant beveik kasdien matau dabar po Kanadą važinęs. Ne visada, aišku. Bet dažnai. Kemperis vėl kas reikia apsilenkti. Nuo Kauno biškį įsibėgės. Tuščias. Beveik 120 važiuoja. Šiandien laivų atsirado į ežerą. Kelios valtys yra. Ne kelios, netgi nemažai yra, tai matau. Prie krantų irgi žvejų liktai yra.
važiuojam pagal tą patį ežerą. Šitas Timisoara dar nebėra, tik iš kitos pusės jau. Aš šitų kelių nesuvažiavęs, per pirmas iki važiuoju. Kertų kampą į Rimuskį, kad nereiktų ten autostradą 50 km yra toliau. Tai čia man bus biškiai greičiau. Užstrigau paskui miškovežį, va įkalnė jam. Sunkiai krautsi, nėra kaip aplenkti. Nu, iš visą. Vėžlio žingsnių tai vilksimės. Nežinau, kur šiaip man išeisi apsilenkti, nes vingiuoti tokie kalniukai. Vingiuotis kelias, tai nelabai yra kur. Va, visur dvigubą ištisinę juostą. Geltona. Tai už manęs ten mašinų yra normaliai. Iš pavyzdžiui, važiuoju iš šono, pasitrauks turbūt. Kalną mes esam užkilę. Visas vaizdas matos, visą panoramą. Toli, toli į priekį. In 1 kilometer, turn left. Jo, gražus čia kelias. Nebuvau niekada važiavęs. Tikrai gražiai atrodo. Žiūrėsim, kas toliau. Ten yra kažkoks ežeris, argi tiesiai matos. Kažkokį tai kaimuką. Pažiūrim, kaip kaimuks atrodo. Kvedeka kalnuose. Bažnytėlė va. Malta vidurį kaimą. Jėzaus statula. Įdomus pavadinimus kaimuką. Esprit Saint. Tai išsiverš kaip šventą dvasę. Įdomiai. Šventos dvasios kaimas. Toks nediduks. Malkovo prisidėjo jau žiemai pasiruošę kurent pečių. Ką nesušaltų žmonės. Ką viskas švento dvasia baigės? Jo, beveik. Dar nesivaigė. Tvartai, garažiukai. Čia va lentyvė kažkokia po kairę. Jo, lentyvė nedidelė. Biškį toks kels labai paprastėja. Kelio kokybė, duobės atsirado. Aš mikrobangės neužmiršau išsinti lėkštę, tai ta lėkštė labai daužas ta mikrobangiai man. Didelis triukšmas kabina nuo tų dabių. Užlipam man kažkokią tai kalną vėl. Vėl graži panorama atsiveria. Kalnai į priekį. Tai dabar leisimės ilgai. Kokį porą kilometrų mažiausiai, jeigu ne daugiau. Matau, čia nusileidims, da priekį, da viens yra. Už to kalniuką. Žiūrėkite, kokia smagi nuokalnė. Ir plus dobėta. Labai kesnė lygus vėl. Buvo tarps pasitaisęs toks gers, dabar vėl prasidėjo duobės. Gerai, kad tu šias važiuoji. Tai smagu. Krautam nuokalni irgi nėra nieko per daug baisaus, bet čia į kalną kilti, tai jau reiktų paprakaituoti su žemų bėgiu. Šiaip tokių baisių tokių grinai kalnų nėra, bet va čia kelias tokias nuokalnikės buvo.
Ten viena įkalnė buvo iš karto už kaimą, 50 greitis negali įsibėgėti. Tai man netgi tuščiam jau teko per bėgius, per porą bėgių persimesti į apačią. Tai ten irgi krautam paplušėti reikia. Bet šiaip tai čia nieko per daug baisaus nėra. Važiuojama to keliuku, tai jau sakyčiau, atsargiai reiktų. Bet mačiau aš ir blogesnių, nieko čia. Nieko per daug baisaus. Resterija, nors jau su traku jie neįvažiuosiu. Bienvenu San Narcis, švens narcizas, irgi geras pavadinimas. Labai kaip veikia pastebėjau, kad koks, nu nežinau, koks 80-90% tai tikrai tų miestelių kaimukų pavadinimai prasideda iš Saint, tipo visi šventi. Dabar kur važiuoju tą lentį, irgi San Lius, San Narcis, ten šventą dvasę pravažiavom, Esprit Saint. Kvebekie katalikai visi, nes iš Prancūzijos kilę. Prieš kiek jie čia, prieš kokius 400 metų, kada jie čia atplaukė į tą, iš Prancūzijos kolonizavo. O kur anglų provincijas, kur tie karalieniai priklausė anksčiau, tai visas ten protestantai. Tai va to mes skirias, kad kvebėgia Romos katalikai visi. O anglų provincijose protestantai. Skirias ir religija. Bet jie čia nelabai tą katalikybę, jie čia sekiau. Anksčiau gal, dabar tai jau nebėra taip jau. Tos bažnyčias labiau simboliškai stovi tik tai dėl grožė. Daug kur jos užrakintas visą laiką mačiau. Tai net mišių nevyks niekam. Ten kur Monrealį centre, ten katedra, tai ten tai jo, ten. Ir turistų daug ateina, ir mišės vyksta. Čia va tokiuose kaimukose tai pastebėjau taip nelabai. Aišku, yra kai kur ten, mačiau irgi atidarytas ir mišės vain, bet sakau, ne visur. Man atrodo, bus viena bažnyčia atidaryta tarp kokių, vat, pavyzdžiui, 5 kaimų, vat, spindulyva tokiam, va, ir gal tenai tas mišės daro, bet ne kiekvienam kaime. Gerės, kad malkų prisipjovės kurenimui. Pardaviniai turbūt. Privažiuojam prie blondinių kaimą. Ir dar ne bet kokių blondinių, o šventų blondinių. Sain blondinė. Vadinas kaimuką pavadinims. Turbūt kitą tokią kaimiuką niekur nerasi su tokiu pavadinimu. Įdomu, kodėl pavadina taip šventų blondinių kaimis. Kas čia gera tam blondinių kaime. Ta toks ne iš mažiausių. Kapinės iškart po dešinį. Laukai. Bažnyčia aišku kaip priklauso. Kai 10 greitai nusimės, iš per greitai važiuoju, sušnekėjau. O netgi 30 reiktų mažinti. Čia va bažnyčia, bet ant bažnyčios gaidys užkabins. Viršus, tai reiškia, ne tie, ne katalikai, protestantai čia. Taip įdomiai. Nemaža bažnyčia tokia. Šitą matos veikianti jau mišių timetables.
Пуждец. Senukai sėdžia terasose savo arbatą išgerdami, pasirūpčiodami. Kas čia da gera? Nieko, viskas baigęs kaimas, man atrodo. Kaimo gale kolonėlė ir viskas. Vaikai čia jau turbūt iš mokyklos eina, 3 valandas. Jo, panašu su kuprinėm. Čia benzas biškį brangesnis, $27. Modrealiu $22-23 kažkas tokio. 5 centais brangiau. Viskas 90, šventas blondinės baigės. Pagaliau jūra. O koks vaizdelis nuo viršaus kalno į jūrą. Ir į Muskį tenai, prie pat jūros tas miestas. O kitoj pusėje tenai matos tas Kvebekas, irgi šiaurinė dalis. Ten toli kalnaitė. Už tos įlankos. Čia ne visai galim pavadinti jūrą, čia tokia daugiau San Lorano to upės įlanka. Bet nu jau kaip ir jūra, saurus vanduo, viską. Vanduo pakyla, atslūkst. Banginiai plaukiai. Tai kaip ne jūra, jūra. Man dabar į 20-ąją tą kelią suksiu į dešinę. Dar kažkiek to 20 važiuosiu ir suksiu man to kaimuką. San Luis. 20 km belikai iki jo. Ten galėjau ten tiesiai kaimą kelias iškis, bet prie sankryžos privažiavau tos ant tokį įsukimą, tai ten rašė sankryžiam negalima už 10 km. Tai aš neįstikinęs, man ten už to 10 km da toliau reiktų važiuoti, ar prieš tai ten nusukims yra, tai nerizikavau. Važiavau jau čia pagrindiniais tais keliais. Įvažiavom į savo mylimą kaimuką, San Luis arba Luisville. Tas pats pavadinimas, kaip suprantu. Čia va visiems rekomenduoju šitą įstaigą. Vyram visiems nueiti. Tik antrų pusę savo nesiveskit. Vakare ten reikia eiti. Ypač penktant, šeštant, ten pats tas. Arriving at destination on left. Va, mano lentyvė, kur priekava. Ai, tenai stovi prie rampos, pakrauto jau matau. Labai gerai. Kas čia toks nesuprantu? Šoks variklis. Gerai, viskas, jungiam telefoną. Viskas, prisikabinau priekavą. Čia mano krauta yra. Čia va tuščia, numečiu, kur atvežiu. Sudarau duris ir pažiūrės. Ofisas nebedirb. Tai tikiuos pasarga bus popieriai. Jeigu nebus, tai reikės išsirašyti savo ar kaip. Kažką sugalvosiu. Krauta tvorom. Kaip yra nasikį. Kaip tai nelygiai sukrovė ten. Skersai. Ai, ko skirtum. Darau duris ir viskas. Viskas, išvažiuojam iš Luisville'ės. Traukiam į namus link Monrealio. Iki to mano kiemą, ten Boucherville, rytų Monrealio. 540 km. Tai yra biškutį galas pavažiuoti. Kiek čia 6 valandas beveik. O dar skaityk tik į namų. Vos ne valandą. Ne valandą, 10 minučių kažkur tai. Tai gaunas kas 6... 7,5 valandos važiuoti.
šešias, septynias tai yra, jo, septynias. O pas mane vairavimai yra lygiai 7 valandas, tai jo. Taip kad tik spėjau. O jau koks didesnis trafiks, tada kas tai ir gaunas nespėjau. Jeigu nespėjau, tai darysiu taip, važiuosiu ant off-duty drivingą. Nuo Monrealio kiemą iki savo kiemą. Su popteilu galim, ten nieko nelegalaus nėra. Kas normaliai. Nebent man priekavo kokią nors duotų parvežti iš vieną kiemą į kitą, bet aš tada pasakysiu, kad aš neturiu vairavimo laiką visas. Tad man negali priekavo duoti. Nemėgosi gi visą naktį, kad ten parvažiuot 10 minučių iki kiemą, tai nesąmonė. Taip nesidaro. Čia va dar vienas kaimuks važiuojam. Unikalus jisai tom yra, kad čia Belarus traktoriai stovi va ten va. Ar čia koks dileris buvo? O čia va rašo Belarus. Zetar tu stovi traktoriuks. Sustojau. Ultramare. Kur nesipilsiu, tik tai langą nusivalysiu. Atsikelsiu kapotą, normaliai nusivalysiu. Sustojau, nes rodo manim pakeli Monrealį, va trafiks 19 minučių. Kamštis. Čia kelia darbai yra, žinau, prieš durvondvėlę. Tai pirmai rodė 22 minutės. Dabar biški pastovėjo, jau 5 minutės biški nukrito, 19 jau. Tai sakau, biški pastovėsiu, off-duty nusistačiau. Vis tiek dar man šiftą valandų yra, o vairavimą yra likę tik tai 3.21. Bet trafiku aš tai spėčiau ir namo su tom valandom. Bet jeigu čia stovėsiu po pusę valandos trafikuose, tai man jau užteks. Man realiai kiek žiūriu, liktai žalia pakolkas, nėra raudonų. Nu ten taip pat taip aš jau vėlokai būsiu, tai nieko baisaus. Bet va čia va prieš tą Drummondville. Nėra taip anksti, 8 valandas. Iš kur ten tas trafiks blemba. Viena linija uždaryta viskas. Va dvigub sastas išvažiuoji. Į trasą. Dvi pusė bus prie kavės burėt. Mūsim valytis langą. Lengviau prieiti, jeigu kapotą taip atsikeli. Taip į antratą turi lipti. Kad prieiti prie visą langą. Gerai, kulanta yra, langus kišė nėra. Čia langus kišė, reikės paprastą vandens prisipilti, piškį mailą įsipilti. Nes naktį vis tiek tuvo balučiai, aplips man. Nu, pagaliau kėmė bušerviliai. Tokia situacija yra, kad beveik kaip ir nėra kur numest priekabos. Pilns kiems. Nu, ta mūsų teritorija vadinama, kur mes galim numesti. Kitur tai negaliu jas numesti. Čia ta mūsų kamstas labai mažas, tai... O tik viena vieta yra čia. Tokia neįspūdingai plati. Čia jeigu tilsiu, tai tik milimetrais. Ten vagaliai ypač. Nes galo ten susiaurėjai. Čia priekavo kažkoks spetskelis skersai numetė. Telp, bet tik tai. Tai aš nežinau, ar šitą. Kaip mano, tai varysiu, nei varysiu. Čia konteineris numes. Čia man per kampą biškį reikės įstumti. Tai ką, bandom. Nu, ką jūs galvojat, taip reikia varyti. Kažkaip tai. Dabar tiesintis.
užkabinčiau tos priekavos. Viskas negerai, jau turiu tiesinti. Ai, bram, gemarui. Pasitiesinam, užteks, dabar vėl laužiamės atgal. Dabar žiūri mano pusę, man svarbiausia. O, kaip tik. Ne, ne, kaip tik. Ne, kaip tik. Biškį turiu duoti tą pusę. Dar yra vienas prikols, ką man reikės kažkaip užlyst kojas nuleisti. Tai dabar aš kaip ir ten stengsiuos palikti biškį mažesnį tarpą, o toj pusėj pasilikti biškį didesnį. Čia būtų viskas normaliai buvo, jeigu būtų kiti žasinai tiesiai priekvą pastatę. Čia dabar ką nori, mesk tą priekabą, baig perstum kitą, bet aš taip nežaisiu. Ir reiks toga žiūrėti, nes toks man labai artėjant tenai. Jis biškį pasvirus žemė ar kas ten nelygi, biškį pasvirus priekabą. Čia normaliai, normaliai dabar. Viskas. Čia specialiai tokį tarpą biškį skersiau palieku, sakau, kad aš galėčiau kojas užlindęs nusileisti. Nu, koks hemorojus. Man darba galą man čia. Gerai, viskas užteks. Gal netgi per daug įstumiu. Gerai bus. Einam, pasižiūrėsim, kas ten dedas. Ne, per daug išlenusiu, nai čia. A, bus gerai. Yra vietos man kojas susukti. A, yra kaip tik gerai bus. Viskas einu susukti kojas, metu priekabą važiuoju. Viskas, numečiau priekabą dabar. Su bobteilu, vien su galva važiuosiu į savo kiemą. Tai va, man reikia iš rytinę Monrealį, iš čia atvažiuoti į vakarinį. Va čia va. Prie aerouosto. 30 minučių rašo. Jokio trafiko nėra. Šiaip aš buvau linkęs čia per Šampleiną važiuoti, bet tai čia biškį ilgiau gaunas. Ir ten neaišku, gal dar naktį ten kelia darbai, dar kokie dakas. Tai varysiu per čia, per tą dobėtą 40 kelią. Nieko tokio. Start. 7 kilometrai, va. Iš vieno miesto pusės į kitą. 7 kilometrai.